Veidmainystė yra rimta nuodėmė, pažymėjo mišių homilijoje popiežius Pranciškus. Taip sako Jėzus, neįeinate jūs ir neleidžiate kitiems įeiti. Tai gerumo nepažįstantys moralistai. Jie nežino, kas yra gėris. Jie moralistai, aiškinantys, kad reikia daryti taip, taip ir taip. Apkrauna įsakais, tačiau be gerumo. Kaip puošeivos apsikarė drapanomis kitais daiktais, kad galėtų suvaidinti prakilnius, tobulus. Tačiau jie neturi gerumo jausmo. Jų grožio supratimas muziejinis. Jie intelektualai be talento, moralistai be gerumo, propaguojantys muziejinį grožį. Questi sono gli ipocriti, ai quali Gesù rimprovera tanto. Tai veidmainiai, kuriuos Jėzus stipriai perspėja. Tačiau tai ne viskas. Šios dienos Evangelijoje Viešpats mums kalba apie dar kitokius veidmainius, tuos, kurie naudojasi sakraliais dalykais. Viešpats kalba apie pasninką, maldą ir išmaldą. Tai trys krikščioniško pamaldumo ir vidinio atsivertimo atramos, kurias bažnyčia primena mums kasmet per gavėnę. Taip pat šiame kelyje yra veidmainių, kurie didžiuojasi, jog laikosi pasninko, duoda išmaldą, yra pamaldus. Di fare digiuno, di dare limosina, di pregare. Io penso che quando l'ipocrisia arriva a quel punto della relazione con Dio, noi stiamo abbastanza vicini al peccato contro lo Spirito Santo. Kad kai veidmainystė pradeda kėsintis į mūsų santykį su Dievu, esame jau labai priartėję prie nuodėmės, prie šventąją dvasę. Questi non sanno Jie nenusimano apie grožį, nenusimano apie meilę, nenusimano apie tiesą. Sono piccoli, vili. Jie žemi, niekšingi. Galbūt tai, ką Paulius sako pirmajame skaitinyje, padės mums suprasti priešingą ėjimą. Jis kalba apie dosnumą, apie linksmumą. Visi mes, visi krikščionys, esame gundomi veidmainystės. Nes yra velnės, tai velnio sumanimas. Tutti noi abbiamo la tentazione dell'ipocrisia, tutti, tutti cristiani. Perché il demonio è una proposta del diavolo. Ma tutti noi abbiamo pure la grazia. Tačiau visi taip pat turime malonę, tą malonę, kurią gavome iš Jėzaus Kristaus. Tai linksmumo malonė, didžiadvasiškumo, dosnumo malonė. Veidmainiai nežino, kas yra linksmumas, nežino, kas dosnumas, kas didžiadvasiškumas.